Labas vakaras, jūsų dėmesio antradienio žinių laida. Atėjo laikas žiemai paruošti automobilius. Pratesta dviračių takų trasa iki senosios užtvankos. Nuo lapkričio 10 dienos privaloma važinėti automobiliais žieminėmis padangomis. Taigi jau pats laikas automobilius paruošti žiemai. Marijampoliečiai jau aktyviai perka žieminės padangas, kurios šiemet pigesnės nei pernai. Nuo lapkričio 10 dienos Lietuvos keliais privaloma važinėti automobiliais žieminėmis padangomis. Anot prekiautojų padangomis marijampoliečiai tuo jau rūpinasi. Yra tikrai šiemet perka padangas, jau parduota nemažai ir jį perka kokybiškesnės, nors aišku kiti ieško ir kainos, nes šiuo metu pigesnių padangų trūkumas yra, iš gamintojų pateikimas yra prastas, matyt gamina geresnės, pigesnių dėl to ir trūksta. Gera žinia vairuotojams, šiemet padangas galima įsigyti pigiau. Šiemet dalis padangų pigo, tos pačios pigiausios restauruotos šiek tiek pabrango, o pigesnės padangos geresnės pigo. Nu, 15 išmatavimą galima nupirkti ir už 600 komplektą, galima nupirkti ir už 1200 komplektą. Tai tam intervalė ir yra visokiausių pasirinkimų. Viduriukas apie 800, manau, tikrai užtenka. Tačiau svarbiausia, perkant padangas, jas išsirinkti ne pigiausias, bet tinkamiausias. Juk nuo jų priklauso jūsų saugumas kelyje. Renkantis padangas yra svarbu, kur važiuosit, kiek važiuojat, kokį keliai, ar valome, ar nevalome, ar gyvenat kaimo vietovėje. Jeigu kaimo vietovėje gyvenat, tai geriausia, jeigu nevažiuojat kažkur į užsienį į vakarus, tai geriausia yra šipuotos padangos, nes jos visą laiką bus geriausios, tiek ant suplukto sniego, tiek ant ledo. Universalesnis variantas tokioje vietovėje būtų minkšto mišinio padangos, jos važiuoja gerai ant sniego, ne taip gerai ant ledo, aišku, kai šipuotos, ir jos nelabai mėgsta to sausio asfalto. Valomų kelių. Jeigu važiuojat daug ir ilgais atstumais, valomi keliai, tai yra europietiškas žieminių padangų variantas, jos yra šiek tiek kietesnės, jos mažiau triukšmingesnės ir komfortiškesnės važiavimas, bet jos neturi tų savybių kaip tos ankstesnės, minkštos ir šipuotos. Nepaslaptis, kad daug žmonių visgi renkasi pigiausią variantą ir perka dėvėtas padangas. Tai, anot specialisto, nėra blogai. Tik perkant dėvėtas padangas reikia rinktis dar atidžiau. Perkant dėvėtas padangas svarbiausia atreipti į pagaminimo datą, nes dažnai čia prekiaujant turgui ar kažkur tų padangų pagaminimo data būna net ir 10 metų senumo, tai ta padanga jau neturi tų savo savybių. Bet jeigu iš patikimo pirkėjo ten, nesena ta padanga, galima pirkti ir tas dėvėtas. Jos tikrai nebus tokios geros kaip naujos, bet svarbiausia protektoriaus gylis, pagaminimo data ir gamintojas. Jeigu normalus žinomas, tai ta padanga visą laiką būna kokybiška. Labai taupyti renkantis žieminės padangas nepatariama, nes žiemą važiavimo sąlygos dažnai būna itin sudėtingos, stabdymo kelias pailgėja, o automobilis greitai gali tapti nevaldomas. Ir, kaip sakė pašnekovas, taupimas gali atsieiti kur kas brangiau nei kokybiškų padangų komplektas. Žinoma, padangos yra svarbiausia ruošiant automobilį žiemai, tačiau pasirūpinti reikia ir kitais dalykais. Tokie dalykai kaip tepalai, filtrai, langų skystis, kas be ko, žieminės, valytuvai, kurie žiemą tikrai reikalingi ir jie turi būti kokybiški. Prieš žiemą būtina pasitikrinti padangų slėgį, ar jisai tinkamas, protektoriaus gylis. Nu ir tie visi dalykai, kuriuos išvardinau. Vairuotojams taip pat primename, kad lengviesiems automobiliams automagistralėse ir greitkeliuose nuo lapkričio 1-osios leidžiama važiuoti nedidesniu kaip 110 km per valandą greičiu. Ne tik marijampoliečiai, bet ir miesto svečiai džiaugiasi atnaujintų poezijos parku. Tačiau sukurtas grožis baigdavosi ties parko riba. Visai neseniai pratesta dviračių takų trasa iki senosios užtvankos. Tikimasi, kad sutvarkyta teritorija kurs reprezentatyvesnį miesto poezijos parko tęsinį. Čia bus patogu miesto gyventojams ir svečiams.
Dar visai neseniai teritorija tarp poezijos parkų ir bažnyčios gatvės buvo nesutvarkyta. Takai buvo gruntiniai, čia kaupėsi balos, krantiniai skendėjo tamsoje, nebuvo šiukšliadėžių ir kitų reikiamų elementų. Vieta buvo nesaugi ir nejauki. Padėtis pasikeitė įgyvendinus projektą pėsčiųjų ir dviračių takų įrengimas nuo poezijos parko iki bažnyčios gatvės. Dabar pėstieji ir dviratininkai kelionę per parką gali tęsti iki pat senosios užtvankos. Naudojant kokybiškas, gerai eksploatuojamas medžiagas pratesta poezijos parko ir Šešupės pakrantės takų sistema, teritorija apšviečia nauji šviestuvai, viešoji erdvė papildyta aplinkai pritaikytais mažosios architektūros elementais. Šį projektą parengė bendrovė Laimos ir Ginto projektai, statybos darbus atliko Marijampolės įmonė Statybos ritmas. Tai yra architektūriškai daugiau poezijos parko tasa, nes ir medžiagiškumas, ir apšvietimas, ir mažoja architektūra rišasi su poezijos parko architektūra. Tai mintys buvo tos, kad vis dėlto sujungti Šešupės upės krantinę su užtvankos gatve. Darbuose buvo numatyta pėsčiųjų takų tasa, dviračio tako tasa, principe mažoji architektūra, šiukšliadėžės, šviestuvai, suoliukai šitam projekte buvo daugiau traktuojami kaip natūralūs, tai yra akmenys. Projekto rengėjai Marijampolės savivaldybės administracija tikisi, kad sutvarkyta teritorija kurs reprezentatyvesnį poezijos parko tęsinį. Planuojama, kad čia jaukia gamtos prieglobstyje šalia upės esančią teritoriją pamėgs gyventojai ir miesto svečiai. Ateityje planuojama takų sistemą pratesti iki Ramybės parko. Pagal miesto bendrąjį planą yra numatyta toliau pagal Šešupės upę pėsčiųjų ir dviračių takas. Iš tiesų būtų kažkada ateity būtų malonu, kad upės šita visa krantinė įsigrįstų kažkokiais takais ir dviračių takais ir būtų testinumas. Kažkokia būtų labai aiški tada kažkokia perspektyva. Projektą pėsčiųjų ir dviračių takų įrengimas nuo poezijos parko iki bažnyčios gatvės finansavo 2007-2013 metų ES struktūrinių fondų sanglaudos skatinimo veiksmų programa. Projekto vertė 334 tūkstančiai litų. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Sigits televizija. Ši naktis bus debesuota, numatomi trumpalaikiai lietūs, pūs pietų krypties vėjas 3 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 6 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus debesuota, numatomi taip pat trumpalaikiai lietūs, vėjas pietryčių krypties, jo greitis 4 metrai per sekundę. Diena oras sušils iki 9 laipsnių. Tai tiek naujienų paruošėme šiandieną, su jumis atsisveikinu linkėdamas jaukaus vakaro. Sudie.